Centrinėme Europos banke vienbalsiai buvo nuspręsta mažinti palūkanų normą 25 baziniais punktais, kas reiškia nuo esamų palūkanų nubraukti 0,25. Toks sprendimas buvo priimtas atsižvelgiant į tai, kad Europoje jau normalizuojasi prieš tai aukštumas pasiekusi infliacija. 2024 m. rugpjūčio duomenimis vertinant 12 mėnesių infliaciją, Europoje ji buvo 2,4 procentų dydžio, o Lietuvoje 0,8 procentų dydžio. Galimai Lietuvoje jau nebelabai yra kur kilti kainom. Tai sumažintos palūkanos leis atsikvėpti jau turintiems būsto paskolas ir lizingus, kadangi greitų metų turėtų palūkanų mažėjimą pajausti eilinis mirtingasis, nes jam ar jai reikės mokėti mažiau palūkanų Euriboro pavidalu. Ir visai galimai prasidėjęs palūkanų mažinimas paskatins atidėjusių sprendimą pirkti būstus su paskola pagaliau įsigyti nuosavus būstus. Kita Europos centrinio banko palūkanų mažinimą ekonomistai numato 2024 m. gruodį taipogi 25 bazinių punktų dydžio. Palūkanų mažinimas visiems turintiems paskolas turėtų sumažinti mėnesinės įmokas. Pavyzdžiui, jeigu turima 30 metų 100 000 paskola su anuitetiniu grąžinimo būdu, mėnesinė įmoka turėtų sumažėti maždaug 15 eurų per mėnesį, tai čia sumažėjus Euriborui 0,25 baziniais punktais. Bet šis palūkanų mažinimas ir bendrai palūkanų mažinimai finansinės naudos atneša ne visiems. Visi, kas laiko savo pinigus santaupas indėliuose, apsaugant juos nuo infliacijos, gaus mažiau palūkanų už naujus indėlius, nes mažėjant palūkanų normai yra mažinamos išmokamos palūkanos už naujai dedamus indėlius. Pavyzdžiui, aš 2024 m. kovo mėnesį esu įnešęs indėlį į metų trukmės taupomąjį planą, už kurių gausiu 5,813 procentus metinių palūkanų. Šiandien, bent jau šio video filmavimo metu, tie, kas įdėtų pinigus ilgalaikį metų trukmės indėlį, fiksuotų 5,027 procentus metinių palūkanų, neatsižvelgiant į tai, kad palūkanos Euribor bus mažinamas. Čia kaip ir mano situacija, įdėjau indėlį, kai fiksavo 5,8 procentus, tiek ir gausiu, neatsižvelgiant į tai, kad šiai dienai už naujus indėlius bus gaunami 5 procentai. Aš savo taupomus pinigus ir dalį piniginio rezervo laikau Freedom24 europinio brokerio taupamojo sąskaitoje, neradau kito europinio brokerio, banko ar kredito unijos, kas siūlytų didesnės palūkanos už pinigų laikymą taupamojo sąskaitoje, iš kurios pinigus galima išimti bet kada, neprarandant palūkanų. Brokeris kiekvienos dienos gale išmoka 3,35 procentų dydžio metinės palūkanas, o už terminuotus indėlius į ilgalaikius taupimo planus moka daugiau. Jeigu pinigai dedami 12 mėnesių terminui, fiksuojama 50 procentų didesnės palūkanos negu šiuo metu yra Euriboras, dedant pinigus 6 mėnesiams fiksuojamas 25 procentais didesnės palūkanos ir įnešant pinigus 3 mėnesiams fiksuojamas 10 procentų didesnės palūkanos negu šiuo metu yra 3 mėnesių Euriboras. Šiuo metu už metų trukmės indėlį fiksuojamas 5,02 procentų palūkanos, 6 mėnesiams fiksuojamas 4,18 procentų palūkanos ir 3 mėnesiams fiksuojamas 3,68 procentų metinio dydžio palūkanas. Čia eurais, doleriais galima gauti ir 7,23 procentų dydžio metinės palūkanos ir galima gauti dar didesnės palūkanas įnešant didesnės sumas pinigų. Indėliai iki 20 000 eurų yra drausti, nes visi europiniai brokeriai privalo būti Europinio investuotojų kompensavimo fondo nariais. Tai nesuradęs, kas siūlytų didesnės palūkanas ir žvelgiant į tai, kad tarpbankinės skolinimo normos pradėjo mažėti ir prognozuojama, kad mažės ir toliau, dabartiniai siūlomi garantuoti 5 procentai už indėlius ateityje atrodys nerealiai dideli, kaip ir šiuo metu mano turimas indėlis su 5,8 procentais metinių palūkanų. Video kortelėje bus detalus instrukcinis video, kaip veikia minėta Freedom24 taupamoji sąskaita, ilgalaikiai pinigų įnešimai ir instrukcija, kaip greičiau nei per 10 minučių susikurti paskyrą be klaidų. O video aprašyme bus vardinė registracijos nuoroda. Tai čia turbūt paprasčiausias būdas, kaip garantuotai uždirbti daugiau palūkanų nei moka kai kurie Euriborą. O dabar apie JAV rinką, jos palūkanos ir kaip uždirbti mažėjant palūkanoms Amerikoje. Taip kažkur nuo 2022 metų pradžios iki 2024 metų antros pusės JAV didino palūkanų normas, kovojant su 40 metų nematyto didumo infliacija, kuri siekia 9,1 procentą. Aišku, nėra ką lyginti su Lietuvos infliacija, kuri viršijo 20 procentų, bet kaip ir Lietuva ir Europos Sąjungoje, tai ir JAV turi daug valstijų, tai vienose valstijose infliacija taipogi buvo didesnė, kitose mažesnė. Čia kaip ir Europos vidurkis šiek tiek virš 9 procentų, kai Lietuvoje buvo 20. Dabar ką tai reiškia mūsų investicijoms ir kaip iš to galima pasipildyti kišenes. Charles Schwab duomenimis po to, kai JAV federalinis rezervas sumažina palūkanas,
86% atvejų per metus laiko JAV plačią rinką atspindintis S&P 500 indeksas būna paaugęs vertė. Ir čia vertinant 100 metų istoriją. Tai beveik visada 86% atvejų po palūkanų mažinimo investuotojams tie metai būna geri. Būdavo negeri tik tuomet, kai palūkanos buvo mažinamos dėl ekonominės krizės. Kai būdavo krizės, akcijų rinka krisdavo vidutiniškai 15%. Na, o tikimybė, kad šiuo metu turime krizę, vertinant akcijų rinkos parametrus, yra lygi 8%. Tai ne visais atvejais, bet 86% atvejų ir su sąlyga, kad nesame recesijoje, po JAV centrinio banko palūkanų mažinimo akcijų rinka kyla vertė. Dabar parodysiu, kaip galima greičiau nei per minutę suinvestuoti į plačią JAV rinką. Parodysiu 2 pavyzdžius ir tai yra pavyzdžiai, ne investavimo rekomendacijos. JAV fondų yra ganėtinai daug, šiuos 2 esu nusižiūrėjęs aš pats asmeniškai. SPD ir S&P 500 fondas tinkamas norintiems investuoti mažesnėmis sumomis. Šiuo metu investuoti į šį fondą galima pradėti nuo $12 ir 50, nuo 12 eurų ir 52 centų. Šio fondo valdytojai yra patys pirmieji istorijoje 92-93 metais pramušę leidimą ir paleido pirmąjį biržoje prekiavimo fondą. Tai čia to JAV plačiosios rinkos fondo europietiška variacija ir galima sakyti, kad daugiau už šiuos fondų valdytojos patirties neturi niekas. Antras pavyzdys yra Vanguard S&P 500 fondas, į jį investuoti galima pradėti nuo $109 ir 20 centų. Vanguard yra vienas didžiausių fondų valdytojų pasaulyje. Yra ir kitokių fondų, kurie juda vertė, pavadinkime, juda vertė tiek į viršų, tiek į apačią 2 ir 3 kartus daugiau, negu juda plačioji JAV akcijų rinka, bet jie yra rizikingesni ir ne visiems tinkami. Tai plačiau neišsiplėsiu, planuoju padaryti apie tokius fondus atskirą video, tai nepamiršk spustelti subscribe mygtuko ir ant varpelio, jeigu tave domina, kiek rizikingesnis, bet tuo pačiu ir potencialiai pelningesnis investavimas. Dabar kaip atrodo pats investavimas? Aš jau virš 2 metų investuoju per Freedom24 online brokerį, tai tas pats brokeris, pas kurį laikau pinigus taupamojo kiekvieną dieną palūkanas išmokančioje sąskaitoje ir ilgalaikėse indėliuose, susikūrus paskyrą automatiškai yra sukuriama ir taupimo ir investavimo sąskaitos. O susikūrus paskyrą iki spalio 31 dienos ir pradėjus taupyti arba investuoti galima gauti iki 20 akcijų dovanų priklausomai nuo taupomos investuojamos pinigų sumos. Plačiau apie akciją ir specialius kodus video aprašyme. Tai prisijungus prie online brokerio paskyros, paieškoje suvedu fondo, į kurį noriu investuoti pavadinimą arba trumpinį. Pavyzdžiui, SPD ir S&P 500 fondo trumpinys yra SPIL.EU. Pasirenku jį, nurodau, kiek fondo vienetų akcijų noriu pirkti, ar 1, ar 5, ar 10, ar 20, man apačioje parodo iškart, kiek bus suinvestuota pinigų. Spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu ir va taip paprastai ir greitai atrodo procesas suinvestuoti į 500 didžiausių ir geriausiai vertinamų JAV kompanijų akcijas. Jeigu dar neturi Freedom24 paskyros, video aprašyme rasi vadinę registracijos nuorodą ir specialius akcijos kodus gauti iki 20 atsitiktinių akcijų dovanų, pradėjus investuoti ir taupyti su palūkanomis iki spalio 31 dienos. Na ir jeigu pažiūrėjai video iki čia, dabar dalinuosi savo mintimis ir planais, ką darysiu pats su savo pinigais ir investicijom toliau. Aš sakyčiau, kad jeigu dar nesi pasiruošęs ar pasiruošusi pradėti investuoti, gauti kiek daugiau nei 5% metinių palūkanų garantuotai yra labai geras dylas. Tiems, kas nori uždirbti daugiau nei 5%, tokia tikimybė yra ir jį istoriškai yra 86% dydžio. Nes ką tik sumažino palūkanos, o po jų istoriškai 86% tikimybė, kad ateinantis metai bus pelningi ir istoriškai pelningesni, vidutiniškai pelningesni nei 5%. O ką darysiu aš? Tai aš žinoma, kad pasinaudosiu šią situaciją, nes investavime tokios situacijos pasitaiko labai retai ir jomis nepasinaudoti turint galimybę, na realiai nepasinaudojus nieko blogo nevyks, bet vėliau galima gailėtis. Pavyzdžiui, kaip aš gailiuosi, kad nesuinvestavau daugiau pinigų per pandemiją, kai akcijų rinka buvo kritusi labai stipriai ir nesuinvestavau, nes galvau, kad dar turiu laiko ir spėsiu suinvestuoti, bet rinka paėmė ir atsistatė. Tai aš pasinaudosiu rinkos situaciją, plačiau apie tai bus video, tai nepamiršk paspausti subscribe mygtuko ir ant varpelio. Visą mano kiek virš 26% metinių palūkanų kiekvieną mėnesį išmokantį investicijų portfelį gali matyti ir sekti su šią nuorodą. Nuoroda veiks tik per internetinę naršyklę. Nepamiršk gauti akcijų dovanų, pakol akcija galioja, pelningų investavimo ir pasimatome kaip visad ketvirtadieniais, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais.